Kiek metų seniau jūs man statėt namą? Tai čia buvo prieš 10 metų. O dar iki manęs, tai kiek laiko vykdytojaujat statybos? Žinai, kada? Turbūt 92, atrodo. 20? Išėjau laimės ieškot, nu, kaip pasakyti. Čia praktiškai, kai visas šitas mūsų valstybė, žinai, tas permainų laikotarpis, kada nieko konkretaus, žmogus iki tol turi stabilų daugmaž gyvenimą ir normalų uždarbį, ir normalią profesiją, paskui dieną laikas, kai pasidaro darbas, kaip supranti, kai sako, kiekvienas lietuvis yra statybininkas. Ir krepšinio žinovas, nu tai aš krepšinio žinovas, nes buvo statybininkas.